yra tokių režisierių, kurie spektaklį, čia tetrapakas vyno padėtas, keikiasi ant aktorių, kokie čia vaidiniai, ko čia vaidiniai kaip šūdas eketėjai, kur dabar gailiuosi, kad tiesiog nešokdavau nuo scenos ir nepe**tų. Džiugiesi, kad dabar nebesi tenai? Aišku, kai teatre tu turi galimybę suvaidinti viską, viską, o išėjęs į gyvenime tu gali tapti viskuo, viskuo. 9 matai ir 10 badas. Iki pirmo renginio 2 mėnesiai. Jau pas mane gal 7 eurų, o mes ten pečiukus darom. Ir pofik visiškai. 2 mėnesius pragyvenai už 7 eurų? Grikiai, makaronai, o jeigu nuotaika gera, tai makaronai ir grikiai. Atskaitos taškas gyvenime naujas atsirado. Kai nuveži tą pagalbą, matai, kad ten ne pečiai svarbiausiai, o tai, kad padedi ir kareivių tas toksai, kad maždaug ačiū, kad drįsai iki čia atvažiuotų. Jeigu turėtum galimybę sužinoti vieną 100% teisingą atsakymą į bet kokį savo gyvenimo užduotą klausimą, koks tai klausimas būtų? Kokia mano prasmė šitoj žemėje?